tęsime tiesioginę transliaciją iš Kauno. Jūsų ekranuose Kauno sporto halė ir Boskan nealkoholinis kviečia visus krepšinio aistruolius pasižiūrėti į Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Kauno Žalgiris, Prienų Skycop. Netrukus prasidės mačas, kuris žaidėjas šį vakarą šiose rungtynėse tarp Žalgirio ir Skycop bus rezultatyviausias ir vienam iš teisingai atspėjusių mes... Tai yra per daug, bet lygiaverčių pakaitalų nėra. Ir du taškai, Janavičius atsitengia baudos taiklumas tik 29%, Arnas Vos po 4 taškus renka čempionate. Ulanovo 3 taškis. Matome, svečiai koncentruoja gynybą. Deonas Thompsonas, jis pasirodė aikštelėje, Grigonis visiškai laisvas iš toli. Ir Žalgiris daro, ką nori kol kas. Leo Vestermanas atmeta kamuolį Aaronui White'ui ir šio taiklus metimas jau padidina Žalgirio. Na ir dabar toliau dar auklėjo Jurgį Laurinavičių, labai piktai arbitras žiūrėjo. O! Arnas Labuckas, taiklus metimas iš 3 taškų zonas. Dar kartą paskutinės sekundės Kauno sporto haliai baigiantis pirmajam kėliniui. Iki trečiojo kėlinio pradžios. Na ir galite laimėti su karališkuoju ekspresu kelionę iki... Žygimantas Janavičius perėmė. Iki galo. Taip. 38-23. Prašo minutės. Oi, kaip uždarytas dabar Gintaras Leonavičius. Rokas Jokubaitis. Aš galvojau, kad jis nekaip. Europoje 29,5 tritaškio vidutiniškai metą. Žalgiris 19,1 metą. Daug tritaškio kauniečiai nesuškai. Metą 44 tritaškio. Čia perimtas kamuolys. Ir Milaknis. Trebė dar vieną taiklų. Daugas Lukauskis, Martynas Gecevičius, Arnas Labuckas ir Darišas Lavrinovičius. Gecevičius šeštas jo tritaškis ir antras taiklus. Labai geras derinys. Klimatizacijas tik 3 dienas, jis yra Lietuvoje. Lukauskis! Seną vilką mini, jis ir čia. 3 dienas. Taip, dar iš... Oi! Kaip pabėgo nuo Leo Vestermano, prancūzo gynybos lygoje. Čia Artūras Milaknis pabandė įsilaisvinti iš varžovų gynybos. 3 taškų jis neišvestas. Taip. Oi, kokie perdaimai, Leo Vestermanas Pauliu Jankūnui. Oi, koks tikslus perdaimas, Edgaras Ulanovas Kavaliauskui. Man pasirodė, kad buvo nuošalė. Ir laikosi Jokubaitis prie Žygimantą. 4 sekundės ataka, Janavičius iš toli. Ir dar kartą pataiko. Žygitai bus jau 19-oji žalgiriečių pergalė. Per 21 turą. Rokas Jokubaitis ir jis. Prisijungia prie 30. Mankšta, gal kuriems žaidėjams sugražins pasitikėjimą savo jėgomis. Rezultatas viską pasakantis. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.